more people earning an income, earning a wage. Britų parlamentui atmetus su Briuseliu suderėtą Brexito planą, Britanijoje gyvenantys lietuviai įvairias organizacijas užplūdo su klausimais, kas bus toliau. Žmonės labai stipriai galvoja apie grįžimą, labai daug klausia, kaip sėkmingai grįžti, kaip sėkmingai įsikurti, kaip ieškotis darbo, kaip vaikus į mokyklą tinkamai paruošti. Premjeras ragina emigrantus grįžti, sako, kad gyvenimas Lietuvoje gerėja. Kūrėsi gigantai įmonės tarptautinės tiek laisvose ekonominėse zonose, tiek kitose vietose ir tai bus sugeneruota, kaip minėjau, tūkstančiai gerai apmokamų darbo vietų. Manau, yra šansas iš tiesų pamąstyti, pagalvoti, kad būtų yra tas momentas, kada verta grįžti į tėvynę. Tačiau politologas Šarūnas Liekis sako, net jei Britanija pasitrauktų iš Europos Sąjungos, nesutarusi dėl jokių taisyklių. Britanijoje esantys lietuviai neturėtų nukentėti, bent jau tie, kurie gyvena ir dirba legaliai. Tai vis tiek iš principo yra demokratinė valstybė, kuri bando taikyti ir taiko pakankamai aukštus žmogaus teisų standartus, tai tokiam eiliniam piliečiui abejotinai gali kilti kažkokių problemų. Brexitas kelia nerimą ir verslui. Lietuviški baldai yra viena pagrindinių prekių, kurias Lietuvos įmonės eksportuoja į Didžiąją Britaniją. Ten taip pat važiuoja nemažai Lietuvos vilkikų. Finansų ministras Vilius Šapoka sako, kad dėl Brexito lėtės Lietuvos ekonomikos augimas. Verslas taip pat ruošiasi prekybos smukimui. Visą laiką verslas mėgsta stabilumą, aiškumą ir žinojimą, kas bus. Dabar prekių judėjimas vyksta nevaržomai Europos Sąjungos viduje ir praktiškai tas ribojimas, kažkokia naujų taisyklių įvedimas, naujų sąlygų atsiradimas, tai įtakos vienareikšmiai. Didžioji Britanija ne pati svarbiausia, bet svarbi Lietuvos prekybos partnerė. Nepaisant sankcijų karų, pernai daugiausiai prekių įmonės vežė į Rusiją. Už pusketvirto milijardo eurų Didžioji Britanija 8 vietoje. Pernai ten išvežta prekių už maždaug milijardą eurų. Jie lygiai taip pat gaudavo naudą iš to. Tai aiškas, jie gaudavo naudą iš to per suintensyvėjusią prekybą su mūsų kraštais. Nes prekyba su mūsų kraštais pas juos suintensyvėjo. Turiu omeny su visa rytų ir centrinė Europa. Taip pat jie gaudavo labai kvalifikuotą, labai gerą darbo jėgą savo. Va, čia nėra šitie emigrantai, mūsų emigrantai atvykę iš mūsų kraštų, jie nėra našta Britanijai. Jie jiems yra kaip tik pliusas labai didelis. Stop Brexit! Lietuva jau ruošiasi ir blogiausiam scenarijui. Vyriausybė institucijoms nurodė įvertinti, kokių veiksmų reikėtų imtis, jei Britanija paliktų Europos Sąjungą nesutarus dėl jokių taisyklių. Ypatingai kažko tai sudėtingo nėra. Dažniausias sprendimas yra tai, kad reikia pakeisti Jungtinės karalystės statusą iš Europos Sąjungos valstybės į trečiąją šalį. Čia yra galbūt darbo apimties, o ne tiek sudėtingumo klausimas. Politologas Šarūnas Liekis sako, kad britams atmetus pirminį Brexito planą, išsiderėti naujų nuolaidų iš Briuselio bus sunku. Tiek struktūrinė prasme, tiek simbolinės galios prasme, be abejonės, kad Europos komisija turi didžiulį pranašumą dabar. Ta prasme, jo galia yra jos pusė. Didžioji Britanija labai turi mažai galimybių rodyti kažkokią tą iniciatyvą. Skaičiuojama, kad Didžiojoje Britanijoje gyvena mažiausiai 200 tūkstančių lietuvių. Reporteris Gedas Lyga, Vilnius.